sąlygos stadione geros, čia klaida ir pavojinga situacija, smūgis ir 1-0. Čia 1-0 ir štai kokia klaida ir viskas baigėsi tuo, kad vienintelė tokia tvirta uola, kuri šiemet, ojojoj, kaip paleidžia žaidėją, čia pataka ir 3-0. 3-0, kaip pikaitinta. Šansų pasiekti pergalę. Ojojoj, kaip klysta Tomas Švetkauskas ir dar kartą kamuolys siunčiamas į vartus. Na, čia pergalė. Ojojoj, kaip klysta Tomas Švetkauskas ir dar kartą čia Lepšinas kamulio nepasiekė. Na, ir dar viena proga ir dar vienas į vartus. Sarkastiškai Renaldo Cephas žaidėjas, priminsiu iš Jamaikos, na, gali pasikelti labai vertę savo. Devintasis numeris. 5-0.